Žinot tą garsą, kaip per audrą būna griaustinis ir pradžiai sužybčioja dangui, tada aš bent asmeniškai skaičiuoju 1, 2, 3, laukiu po kiek sekundžių trenk žaibas arba sugriaudės, tai va vakar girdėjau griaustinį, tai truputį kitokį. Nuo šitos salos atskilo didžiulis gabalas akmens ir jis pradėjo bum, bum, bum daužytis ir leisti žemyn ir tai buvo 12 nakties ir garsas buvo grinai kaip griaustinio, tai pradžiai galvo, ei, juk giedras dangus visiškai buvo naktį žvaigždėtas, o tas akmo pasirodo, tai bum, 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 taip daužės, daužės, kur galiausiai kažkur turbūt čia naisi miško nurėdėjo, tai va ir taip čia būna, tai neveltų tos visos apsaugos ir prie tunelių dažniausiai ir būna nuo tokių akmenų, nuo prie kiekvieno šlaito tie tinklai ir yra būtent apsaugoti mašinas nuo tokių situacijų. Ir draugai, nenoriu sumeluoti, bet šiandien gali būti sunkiausia kelionės diena per visą kelionę. Šiandien manęs laukia 44 km, o sukilimas 2219 m. Google Maps įrodo, kad minsiu 5 valandas. 5 valandas 44 km. Ir Google Maps ant šito tikrai... Nes šiandien pasieksiu Girangerį, Girangerio fjordą. Ir dar minsiu į Dalsnybos kalną, kuris yra irgi 1,5 km aukščio. Ir yra asfaltuotas kelias iki pat viršūnės ir apžvalgos aikštelė. Tai šiandien toks planas. Pasiektą viršūnę ir šiandien paskutinė tokia graži diena. Šiandien rodo visą dieną giedrą dangų, tai puiki proga, nes žmonės čia daug važinėja, daug keliauja ir retai pasitaiko tokie geri orai. O nuo šiandien, jau nuo rytojaus ryto, net vidurnakčio galima taip sakyti, prasideda liūtys. Visą savaitę, na bent šitam regione, gal toliau kai važiuosiu nustos, bet turiu vienintelę progą šiandien užkilti į tą Dalsnybos kalną. Taigi, sukilimas 2 km 200 m, bet iš kitos pusės, na, mano kojas tikrai jau mačiusios krūvio. Čia tiems, kas netikė, 5 valandos 13 minučių rodo minimą, 44 km ir 2 km 220 m sukilimas. Good luck. Iš 5 km dabar kilau, vien kilau, be sustojimo. Ir dabar panašu kažkiek pasileisiu. Po to vėl kilsiu. Nu, dar keli šimtai metrų patiesumai. Tuo matau vėl kilimas. Bet žiauriai gražu. Gali būt, kad čia bus tunelio pradžia, dar nepradėta rausti. Įdomu, čia ta infrastruktūros to neliks. Ir šitą milžiną.
yra kosmosas, Hebra, čia yra kosmosas. Ir dabar važiuosiu į Girangerį, tenais į apačią, o paskui... Vėl kilsiu, tai manęs dar laukia apie 1,5 km sukilimo. Tai čia dabar tokia mini pertraukėlė. Žiauru, vaizdas žiaurus. Kosminė vieta, kosminė. Palieku aš jau ją, papotkinau, paskraidžiau. Ir ką, važiuojam toliau žemyn. Žemyn laukia parduotuvėje, neklystu. Kažką nusipirksiu laisvadienį. Tai čia nusileidau dabar 500 metrų žemyn. Ir dabar kilsiu 3 kart daugiau. Pasižiūrėjau Google Maps'e, 1600 metrų kilsiu. Tai užtruks 3 valandas. Čia jeigu be sustojimo važiuočiau. Tai... Ready? Per daug turistų. O, matot, baltąjį lokį. Marius pasakojo apie baltuosius lokius, kad jokios licenzijos nėra nušaukti baltojo lokio ir visi parduodami kailiai iškamšos baltųjų lokių, bent Norvegijoje, tai yra, jie yra ragavę žmogienos. Jie yra užpuolę žmonės ir jie dėl to buvo nušauti. Daugiau jokiais kitais būdais tu negali sumedžioti baltojo lokio. Tave turi užpulti ir šitie visi lokėjai dažniausiai iš Svalbardo. Didžiausiai jų populiacija, ten 10 tūkstančių yra kiekvienas saugomas. Taip kad, jo, šitas tikėtina arba užpuolė, arba kažką suėdė, bet kokiu atveju pridirbo tikrai daug problemų žmonėm. Ne tai, kad pridirbo, užpuolė kažką, todėl ir buvo nušautas. Bet prieš kylant suvalgiau 400 gramų grūdėtos varškės, 4 bandelės ir 2 bananus. 1600 metrų per 22 ar 20 km. Na žodžiu, 3 valandos tik aukštyn. Palinkėkime sėkmės. Varom. Kai užvakar užvažiavau į trolių kelią, sutikau tokį dėdulę. Nu, toksai tarp 70 ir 80 irgi buvo ant dviračio, bet be bagažo. Pašnekėjom, gyvena Šveicarijai, nors gimė Švedijai. Sako, tu laimingas žmogus. Šiandien priešais Girangerį sutikau vyruką iš Peru,
bet gyvena Ukrainoj. Sako, šiaip paklausinė apie kelionę, kaip sekasi, ką pamatėjai. Sako, turėsi šviesią ateitį. Smagu, kai tavim tiki visiškai svetimi žmonės. Mato mano šitą užsidegimą, meilę kelioniai. Jau minu beveik 10 km be sustojimo nuo Geirangerio. Mato tą kalną? Tai aš būsiu ant jo viršūnės. Nežinau, už kiek laiko. Žodžiu, pamatysit. Pavarysiu be sustojimo vėl. Dar vis minu. Jau net kažkokį ledyną privažiavau, ant tiek aukštai esu. Jei neklystu, nes jinai buvo ženklas, kad esu kilometras virš jūros lygio. Man dar maždaug liko apie 4-5 kilometrai. Ir vien kilti į va šitą vakalniuką, kur žmonės yra. Jo viršūnė yra apžvalgos aikštelė. Jeigu kažkam gaila manęs, tai žinokit, man tai gaila tų, kurie tiesia šitą kelią, nes čia kosmosas. Tai būsiu aukščiau už patį ledyną. Eina savo. Čia tai sunku. Čia sunku. 3 kilo liko. Nedaug, 3 kilo. Visi vairuotojai pravažiuojantis suduoda man pagarbą. Liko 1,5 kilometro. Jeigu jau sakau nelengva, tai tikrai nelengva. Nuo Geirangerio miestelio iki Dalsnybos kalno viršūnės 1600 metrų sukilimas. Ir aš tą padariau be sustojimų. Trys valandas 17 minučių. Va, pradėjau štai. Va ten. Štai va nuo ten. Štai va nuo čia pradėjau.
ir be jokio sustojimo pavariau iki pat čia. Jo, čia tai pavariau. Ir šita vieta, šita visa apžvalgos aikštelė skaitosi aukščiausia fjordo apžvalgos aikštelė Europoje, kurią galima pasiekti automobiliu. Tai virš jūros lygio yra 1500 metrų. Man sukilimas buvo 1600 metrų, nes dar buvo ir nusileidimo virš 100 metrų. Tai ir čia įvažiavimas, ta paskutinė atkarpa įvažiuoti čianais, automobilį kainuoja 15 eurų. Aišku, dviratininkams nemokamai. Žiauru. Ir atvirai tik nuo dušios. Tai gal dėl to, kad tą dariau be sustojimo, bet tai buvo 3 kart sunkiau negu trolių kelias ir maždaug 2 kart sunkiau negu Nordkapas. Tai taip, oficialiai ši diena turbūt galima skaityti sunkiausia mano kelionėje. Nors planas buvo čianais atvažiavus pakelti droną, bet jau man vienodai. Kita vertus, maždaug čia apsi 17-20 metrų per sekundę vėjas, žiaurus vėjas šniokščia. Tai net nepakelčiau droną, bet jau man ir nebe ta nuotaika čia. Tiesiog aš džiaugiuos. Tai prasme, this is it. Nu ir ką, vakaras atėjo, pasigražėjau vaizdu ledynu. Jau šalta. Tai turbūt reikės leistis, nes čia nepustosiu ir rytoj lietus. Ir šiandien buvo paskutinė diena, kada galiu aš pasiekti šitą tašką, nes jau rytoj būtų turbūt geras galės uždarytis. Šaukta. Super nuotaikos, super. Visgi toli nenuvažiavau, nes tokia kaip ir dilema. Rytoj turi man skambinti LRT ir reikia ryšio. Jeigu aš nusileisiu žemyn nuo kalno, ten nėra ryšio. O rytoj laisvadienis. O aš jau minti tikrai tingiu. Tai pradėjau galvot, kaip čia sukti. Jeigu liksiu čia nais ant kalno, tai, nu, vienas faltas, arba akmenis, tai nėra kur. Ir pradėjau galvoti, jeigu čia truputį žemiau nusileisčiau, galbūt ryšys. Ir, na, ta prasme, ryšio man reikia vien tam, kad vlogus įkeltų, tai čia vien tas svarbiausias dalykas. Ir čia radau samanėlių, ir čia radau gerą ryšį, ir vaizdas. Bam! Ta prasme, čia yra kažkas tai tokio. Čia yra wow. Tuo 9 vakaro. Tai va čia tavo viršūnė. Ta aikštelė, tai čia aš truputį žemiau pasileidau, radau visai minkštą samanėlę ir čia geras ryšys. Ir nors gerangerį rodo rytoj lietų, na bet aš esu 1,5 km aukštyje, gal čia nelis, gal čia prapūs, o gal dar stipriau lis, sunku įvardinti, bet jau kaip bus, tai bus. Ir to man laisvadienis, tai viskas. Pradėjau čia
tik tai ant tos aikštelės užvažiavau, pradėjau žiauriai šalti, drebulys, išsekau tikrai, bet buvo verta. Taip gerai pavariau, džiaugiuosi dėl savęs. Gera dienelė, stipri tokia, labai stipri. Tai viskas, eisiu dabar vlogą montuoti, pavalgyti ir tiesiog ištiesiu kojas ir ilsėsius ir to visą dieną. Tai ačiū už palaikymą, viskas yra super. Dabar yra 12 laipsnių, bet vėjas šaltas grinai va nuo to ledyno, už manęs ledynas. Tai jaučias turbūt kaip kokia 8, tai neatsimu, kada taip norėjau lysti po lapinę, tai va čia šitas kartas turbūt toksai. Nu ką, užteks čia man bazarinti. Geros jums dienos ir gero man poliusio. Iki, draugai.